Sveikos gražuolės! Šiandien kalbėsiu apie biotijų kosmetiką. Tai yra ekologiška kosmetika, be jokių ten parabenų, blogienų ir taip toliau. Žodžiu, išbandžiau, ką aš išbandžiau, tai jau jums papasakosiu. Su minimi susisiekė tiesiog pardavėjai šios kosmetikos, ar nenorėčiau išbandyti. Buvo tokie malonus ir leido man išsirinkti tai, ką aš noriu iš jų puslapio. Tai yra be galo malonu, nes dažniausiai kažkaip gamintojai ar pardavėjai atsiunčia tik konkrečią priemonę ir tiek. Na, o kartais, vat, pavyzdžiui, man labiau reikia priemonių kūno, aš maloniau išbandyčiau, o gaunu visą laiką, pavyzdžiui, plaukams viską. Na, tiesiog buvo malonu pasirinkti tai, ko man reikia. Ir būtent šį kartą pasirinkau priemonės kūnui. Na, likau nustebinta, nes iš tų natūralių priemonių niekada nesitikiu kažko tokio didesnio, o čia tiesiog man labai patiko. Štai pradėsime nuo dušo želė. Labai malonus yra greipfrutų kvapas. Dar prisiminsiu. Buteliuko gal nerodysiu, čia tiesiog shower grapefruit. Kodėl buteliuko nerodysiu, nes jau stovėjo vonio ir žinote, kaip prilaša vanduo ant buteliuko, tai tiesiog jau tokiu pas mane nuosėdu yra, tai nelabai gražiai atrodo, valyti neturiu kada, vaikas vyras, 50 darbų. Taigi, dušo želė, man patinka, jis yra toks skalsus, na, išnaudojau jo, matote, štai tiek. Nors naudoju dar ir kitą būną dušo želį. Tam, kad pamaišyti, tiesiog tai būčiau išnaudojusi daug daugiau, jeigu naudočiau vien tik jį. Man patinka kvapas, man patinka jo putojimas, bet nepatinka, kad atidarius jo išbėga pakankamai daug. Na, ne tai, kad atidarius paspaudus buteliuką, aš nemoku taip, kad man šiek tiek va ten kruopelytė reikia pasinaudoti. Aš paspaudžiu tą buteliuką, nu ir man ten išbėga daugiau negu reikia trim žmonėm nusiprausti. Na, bet tai yra mano problema, kad aš nemoku tokiais buteliukais tinkamai naudotis, ypač kai mano rankos yra slidžios ir taip toliau, nes naudoju daug daugiau negu reikia, bet čia tik pardavėjai tikriausiai pliusas, nes įsigyčiau daugiau. Taigi dušo želė, nepasakyčiau, kad man kvapas išlieka labai ilgai ant kūno, bet vėlgi tai yra natūrali priemonė, tad tikriausiai nėra jokių ten kvapalų tokių, kurie ilgiau išliktų ant kūno. Jeigu būtų pridėta daug kvapiklių, tai jau būtų nenatūrali priemonė, tad tiesiog puiku. Ir toliau, ką išbandžiau, toliau eisiu prie Natural Facial Cleanser, tai tiesiog yra toks kaip pienelis, bet labiau kreminės konsistencijos, tiesiog veido valymui, atgaivinimui, tarkim, po dienos, kvepia taip saldžiai, bet tuo pačiu gaiviai. Maloni tokia konsistencija, kaip ir minėjau, kreminė, tiesiog po dienos galim išsiplauti veiduką, aš pasiemu ant rankyčių, išspaudžiu, va taip patrinu ir po to ant veiduko. Ir išsiplauname dienos makiažą. Malonus jausmas yra tuom, kad po to lieka toksai dreikinimo jausmas, tai tarsi toks kremas tuo pačiu. Taigi, puikiai priemonė, kam reikia padreikinti savo veiduką, kažkuo natūraliu, be kažkokių tokių dalykų, prieš naktį tikrai puikiai tas dalykas jums veiks. Ir čia yra talpa 75 ml, dar jo nesubaigiau, dar neseniai tik pradėjau. Tai va, tai galbūt galutinė nuomonė bus tuomet, kai pabaigsiu. O šitą jau pabaigiau, tai yra kūno losjonas. Štai taip vadinasi iš arčiau. Na ir kuo man nepatiko jis, tuom, kad labai jo mažai. Tai 75 ml aš sunaudojau be galo greitai. Na, aš tepuosiu savo kūną 2 kartus per dieną. Ir tiesa, šitos priemonės nereikia daug, jinai labai gerai išsitepa, greitai įsigeria, tikrai nėra čia tokia priemonė, kurios reikia tepti daug. Bet čia jau mano problema tokia, kad aš tepu galo daug visko ir man reikia jau išsitepti taip jau konkrečiai. Žodžiu, kiekvieną jau ten kūno dalį ir nekarsą dar per dieną. Tai va, tai žodžiu, jau subaigiau jį ir kvapas yra toks malonus labai, toks tarsi saldus, bet tuo pačiu nueina į tokius gaivius, kažkokius kaip ir vaisius. Į visų šių priemonių įeina šaltalankiai sudėti. Ir, žodžiu, šios priemonės yra biologiškos, bio, eko, natūralios. Tai va, tai šitas losjoniukas irgi jau pas mane baigėsi, jeigu būtų pardavime pas jos didesnė talpa, tai žinoma, mielai įsigyčiau,
Ir girdėjau, kad jie į savo parduotuvę įneš labai daug naujovių įvairiausių, atsiras BB kremas. Na, žodžiu, tikrai būtų labai įdomu išbandyti BB kremą natūralų. Natūralios sudėties. Tai va, iš tikrųjų gyvenime nesu tokia, kad bandau tik ekologiškus ir siekiu naudoti tik ekologiškus produktus. Dar jeigu galima rinktis tarp ekologiško ir neekologiško, žinoma, pasirinksiu ekologišką. Bet kasdienybė tikrai nesu tas žmogus, kuris stovės prie lentynos maksimui, va, tai va, ir skaitys va, sudėti kiekvieną ingredientą, nes nesu jokio biochemikė ar panašiai, tikrai iš sudėties nenuspręsiu, kaip ten veikia visuma. Taigi, dabar judėsiu prie maloniausias dalies, kodėl maloniausia, tai yra konkursas jums, štai turiu čia tokius du rinkinukus. Kuom yra nustabus šis rinkinukas? Na, visų pirma, tuom, kad artėja vasara. Tai puikus rinkinukas keliaujant. Ir čia yra viskas, ko reikia moteriai iki pilnos laimės. Visų pirma, labai patogus dėkliukas, mažas, čia yra toks zipukas. Tai va, pradėsime, tai yra natūralus kondicionieris, natūralus šampūnas, natūralus drėkiklis, moisturizer ir body losionas, tai yra kūno losionas ir natūralus muiliukas. Čia dar yra kažkoksai tais popieriukas, ką čia rašo, ai, čia base yra green tea, tai yra žaliosios arbatos bazė, aprašymas visas, na, jo dar neskaičiau, jūsų natūraliam komfortui, žodžiu, su žaliosios arbatos ekstraktais, štai toksai rinkinukas, antras toksai pat, ir visiškai vienodas, visiškai vienodi, ir šį kartą abudu rinkinukai keliaus pas vieną žmogų, kodėl? Nes tas vienas žmogus, tai yra panelė, dama, moteris ar močiutė, nesvarbu, kas jūs esate, jeigu žiūrite mano kanalą, tai vis tiek turite būti gražiausia. Tai va, tai jūs turite įkalbinti savo kažkokią draugę, kuri nėra užsiprenumeravusi mano kanalo YouTube'e, kad užsiprenumeruotų mano kanalą ir jūs tos draugės vardą pavardę parašot man komentaruose. Būtent taip, kaip jį užsivadinusi kokiam Facebook'e, YouTube'e. Ir netinka ten kažkokie kiti vardai, negu jį užsivadinus, nes aš tuomet negalėsiu sistemoje matyti, ar šis žmogus iš tikrųjų ką tik užsiprenumeravo mano kanalą. Ar jis nebuvo senas prenumeratorius, kuris ten išėjo ir panašiai. Ir grįžo vėl, tad nesukčiaukit, tai turi būti naujas žmogus. Ir tada jūs gausite du šios rinkinukus kaip laimėtoje. Vieną rinkinuką padovanosite tai draugiai, kuri naujai užsiprenumeravo mano kanalą, o kitą pasiliksite savo. Vasarį tikrai super sprendimas, kažkur keliaujat, įsimetat į rinkinuką, tikrai neužima daug vietos ir jūs esat švariai pasidrėkinusi, laiminga ir žodžiu visokia kitokia. Tikrai puikus pasiūlymas. Žinau, kad parduotuvėje dabar pas jas nėra šitų rinkinukų, bet jau greitai dienų atsiras dar naujesni kažkokie atnaujinti, taip kad skubėkit laimėti šituos, kol turiu. Taigi konkursas galioja labai trumpai iki gegužės pirmos dienos. Tiesa, negalite prenumeruoti manęs per Google Plus sistemą, nes mačiau, kad labai daug kas mane yra įsimetęs į savo ten draugų ratą, ar kaip vadinasi, netinka. Dėl ko nemėgstu per Google Plus sistemą, dėl to, kad aš niekada negaliu atsakyti po to jūsų komentarus. Jūs pakomentuojate, man užduodate klausimą po mano video ir nėra funkcijos reply. Ir aš negaliu jums tiesiog atsakyti. O turiu atsakinėti kažkur bendrai ir tada tas komentaras pasimetat ir jūs tikrai jo nerandate, nematote to atsakymo, tai neturi visiškai prasmės. O kai užsiprenumeruojate per YouTube, tuomet visuomet prie jūsų komentarų yra toksai galimybė paspausti reply, atsakyti ir tiesiog gaunate tada priminimą, kad aš atsakiau jūsų klausimą. Taigi kviečiu prenumeruoti būtent per YouTube. Žinoma, kartais netgi neuždedu to paukščiuko ir kažkokie mano naujausi video net neatsiranda toj Google Plus sistemoje. Tad kviečiu vis tik per YouTube. Susiraskite draugę, tai negali būti tikriausiai draugas, nes vyrai, na, nenoriu diskriminuoti, bet žinote, vis tiek mano kanalas yra skirtas moterims. Vyrai nesupranta mano plepalų, nu visiškai čia ne jie skirta, čia tokia mergaitiška erdvė, nebent tie vyrai domisi viskuom tam, kad po to jų moteris būtų gražios ir kažkaip joms palėtų, tuomet taip. Bet turėsite mane įtikinėti, kodėl čia vyras ir taip toliau. Na, mačiau, kad daug iš mergaičių irgi prenumeruoja mano kanalus, gal iš savo vyrų kažkokių paskirų, na, man keista.
man, aš esu tokia asmenybė, kur mėgsta būti savarankiška, laisva ir man dabar aš turėčiau per kažkokį vyro akauntą kažkuom naudotis, o jeigu jis ten atsijungtų ir man tada dingtų galimybės visos aš jos slaptažodžių, nežinau, na, nežinau, kažkaip taip. Na, kaip būna vienas kompiuteris numėta, žinoma, ten negali junginėti, pastovi nusibosta, galbūt tas paskiras junginėti, ne. Na, nesvarbu, žodžiu, dalyvaukite konkurse, šis video vis tik buvo apie Bio2FOU kosmetiką, dėkoju gamintojui, kad suteikė man tokią galimybę išbandyti, tikrai smagu, tikrai pirksiu ateityje. Ir dėkoju uždėmesi, tikiuosi, ne, nusibuodau mano plepalai, pliurpalai ir tikiuosi, susitiksime sekančiuose mano video, iki sekančio susitikimo.